Labas vakaras. Eteryje žinios, kurias paruošė Init naujienų tarnyba. Kviečiame žiūrėti, ką paruošėme šiandien. Kauno savivaldybė patiliukais pradėjo rengti dokumentus dėl rajono prijungimo. Mūsų televizijai proceso nekomentuoja. Dėl galimo interesų konflikto Alytaus ekstremalių situacijų komisija pakeitė operacijų vadovą. Nugriautų profsąjungų rūmų vietoje rasta sovietinė slėptuvė talpinanti 1500 žmonių. Ir krūvina šaudynių drama Alytuje. Kauno rajono prijungimo prie miesto projektas įgavo pagreitį. Miesto savivaldybė jau kreipėsi į atsakingas institucijas ir derina apklausos detales. Tačiau vidaus reikalų ministerija teigia dar negavusi jokių dokumentų. Mūsų televizijai miesto savivaldybė atsisakė komentuoti pradėtą procesą, nenurodydama aiškios priežasties. Traukinys pajudėjo. Paaiškėjo, kad miesto savivaldybė jau rengė ir derina su atsakingomis institucijomis mini referendumo sąlygas, schemas, tačiau apie tai visuomeniai pateikiama labai ribota informacija. Init televizijos žinių tarnybai šiandien komentarą atsisakė suteikti vicemeras Andrius Palionis, nors prieš tai jis raštu pateikė informaciją BNS. Gyventojai vėl palikti už borto. Tokia apklausa būtų tarsi užrištomis akimis, nes gyventojam informacijos apie pasiekmę susijungimo nėra pateikta ir nėra jokio ekonominio socialinio vertinimo, kaip gyventų toliau Kauno miestas, kaip gyventų Kauno rajono likusios seniūnijos, kaip tai atsilieptų Lietuvos bendrai ekonomikai, tai tokio vertinimo nėra. Opozicijos atstovės duomenimis pagal dabartinius įstatymus dėl teritorijų prisijungimo nebūtinas socialinis ekonominis vertinimas. Tačiau Šiugždinienės teigimu vidaus reikalų ministerija jau yra pateikusi tokią įstatymo pataisą ir dar galima sustabdyti procesą. Savo ruoštų ministerijos atstovų klausėme, ar jie jau yra gavę dokumentus dėl mini referendumo organizavimo. Tai kad jie nepateikti? Dar nėra pateikti dokumentai. Ne, kol kas dar nėra pateikti. O kas? Tai bus pateikti vyriausybei, o tada vyriausybė savo ruoštų perduoda vidaus reikalų ministerijai tos dokumentus peržiūrėti ir tą procesą prižiūrėti. Nors vidaus reikalų ministrė Rita Tamašūnienė yra sakiusi, jog Kauno savivaldybė galėtų persigalvoti dėl rajono prijungimo, tačiau bent jau kol kas matomi kitokie Matijošaičio žingsniai. Ministerijos atstovo klausime, kaip galėtų vykti rajono gyventojų apklausa ir kokie terminai, jei dokumentus dėl referendumo organizavimo gautų ministerija. Dėl termino nepasakysiu, kad kaip ir nėra, kažkaip pat ir prieš, taip jau tiksliai, bet sunku pasakyti, nu aišku, tai nebūtų metų klausimas, mėnesių matyti. Aš bijau dabar čia jums telefonu, ką ir pakomentuočiau, reikėtų man tikslintis iš savęs specialistų. Bet nu procesas pavydėtų, aišku, iš karto tuomet gaus dokumentus. Kauno valdančiosios daugumos balsais rugsėjį tarybos posėdėje nuspręsta inicijuoti 13 rajono seniūnijų prijungimą prie miesto. Tam vienbalsiai nepritarė rajono taryba, protestus rengė ir gyventojai. Apsidrausdama dėl galimo interesų konflikto, Alytaus ekstremalių situacijų komisija pakeitė operacijų vadovą. Specialistai Alytuje nusprendė surinkti visą gaisravietėje esančio dirvožemio vandenį ir jį išvalyti. Tuo metu ūkininkai priversti ir toliau tonas pieno pilti lauk. Prie padangas utilizavusios ir sudegusios bendrovės ekologistika, kabantis užrašas byloja, gaisravietė vis dar pavojinga. Jos viduje mėtosi tūkstančiai nesudegusių padangų. Alytaus meras pirmadienį sukvietė ekstremalių situacijų valdymo specialistus, nuspręsta surinkti ir išvalyti teritorijoje esančio dirvožemio gruntinius vandenis. Kadangi gaisravietė yra dideli rūsiai ir po tais rūsiais yra dideli kiekiai vandens, kurie susirinko iš gaisravietės, tame vandenyje visi parametrai yra pakankamai neblogiai, skyrus cinką ir dar kažkurį vieną metalą, tai šiuo metu specialistai dirba, kaip iš tų rūsių ištraukti vandenį, jį išvalyti ir tada išleisti švarų vandenį į Lietuvos nuotekas ir po to į Nemuną arba į mūsų valymo rengimus, tai šitoje vietoje specialistai dirba. Ūkininkams padaryta žala dar skaičiuojama, jos dydis priklausys nuo užteršto dirvožemio kiekio ir sklaidos.
Dėl dirvožemio yra padaryti dar paimti tyrimai ir mes, kaip ministras informavo, kad iki 15 lapkričio dienos bus atsakymai, tai mes juos gausime. O kas vyksta šiuo metu ir šiandieną, tai šiandieną aplinkos apsauga atvykusi sveriasi kiekius, nori pasisverti, kad aiškiai žinotų, kokie yra kiekiai padangų, nesmulkintus, padangų supjaustytų ir padangų susmulkintų, ir padangų yra, kurie jau supersidarinę su tuo vadinamu grūzu ir kokie yra kiekiai. Tai kad įsivertintų padarytą žalą ir po to reikės kažkiek tai kažkam išvežti. Tai turėsim atsakymus, turėsim kiekius, tada bus aišku, kokios yra kompensacijos. Alytaus meras skuba patikinti visuomenę, kad gaisras buvo gesinamas tinkamai, o gesinimui naudoti tik putas būtų buvę pavojinga. Buvo pačioje pradžioje naudotas putokšlis, kuris yra agresyvus aplinkai ir jis būtų padaręs žymiai didesnę taršą ir būtent padaręs tą katastrofos nelaimę žymiai didesnę, jei būtų tai gesinama. Bet aš pasitikiu visiškai ugniagesiais, kurie padarė visą, ką galėjo. Alytaus ūkininkai sako, kad paskelbus gyventojų evakuaciją, jie negalėjo išvykti dėl laikomų gyvulių. Šiuo metu visa veikla ūkiuose sustabdyta. Melžiamas pienas pilamas į kanalizacijas, gyvūnų mėsa nesuperkama. Dauguma ūkininkų slegia iš bankų paimtos paskolos. Jie žadėjo padengti Alytaus rajono savivaldybė. Artimiausiu metu Alytaus rajone bus organizuojami specialūs posėdžiai, kuriuose dalyvaus Seimo nariai, taip pat Žemės ūkio ministerijos atstovai. Bus ieškoma žalos atlyginimo mechanizmų. Ant Tauro kalno po nugriautais buvusiais profsąjungų rūmais aptikta didžiulė slėptuvė įrengta dar sovietmečiu, rengiantis galimai karo grėsmei. Joje galėjo slėptis net 1500 žmonių. Apie Tauro kalne esančią slėptuvę iki šiol buvo mažai kam žinoma, dėl to iki šiol ji nebuvo įtraukta į teritorijos tvarkymo planus. Šiandien po sovietinius Tauro kalno bunkerių žurnalistams buvo surengta ekskursija. Pasak istorikų, iš pradžių 48-aisiais ant Tauro kalno planuota statyti gigantišką vyriausybinę slėptuvę su liftu, ventiliacijos šachta, skirta karo atveju svarbiausiems asmenims. Šita slėptuvė turi labai įdomią ir garbingą priešistorę. Viskas prasidėjo 1946 metais, kai paaiškėjo, kad nacių statyta slėptuvė Gedimino kalne yra labai laikina ir bloga. Tačiau dėl čia esančių gruntinių vandenų šių planų atsisakyta ir vyriausybinė slėptuvė įrengta už pusės kilometro kitoje Tauro gatvės pusėje. Tačiau atvažiavę iš Maskvos geologai po metų nusprendė, kad šita vieta statyti pavojinga, nes yra gruntiniai vandenys labai aukštai ir drėgna vieta ir 28 metrai po žemė yra pavojus, kad gali užgriūti, praplauti ir taip toliau. Ir buvo nutarta tą vyriausybinę slėptuvę perkelti 500 metrų į rytus. Pasak istoriko, 63-aisiais atsidarė profsąjungų rūmai, atidaryta ir čia įrengta kur kas mažesnė slėptuvė. Bet vis tiek ji buvo viena didžiausių Vilniuje. Jinai veikė kaip vyriausybinė slėptuvė mažne 10 metų, o paskui buvo iškelta į Nemenčinę. Dabar irgi yra apsiverta, jinai gana uždara ir slapta teritorija, nepažymėta jokiuose žemėlapiuose. Ten dabar yra NATO specialiųjų pajėgų operacijų planavimo štabas. Tiesiog naudoja tą jau po Stalino laikais baigtą statyti vyriausybinę slėptuvę. Bunkeryje rasta memorialinių lentų ir sovietinius laikus atspindinčių darbininkų maitinimo talonų. Tačiau specialistų vertinimų slėptuvė nėra vertinga nei architektūriškai, nei istoriškai. Nors jie būtų galima panaudoti kultūrinėms reikmėms, savivaldybės vadovų teigimų greičiausiai jie teks nugriauti. Taip, turbūt didesnė tikimybė yra ta, yra svarstymų ir apie parkingą po kalnų, ir apie visokius kalno šlaitų tvarkymus ir panašiai. Ir turbūt problemų su šiuo kalnu bus ne ką mažiau negu su kitais kalnais Vilniuje. Savivaldybė žada statybvietės valymo darbus atlikti iki gruodžio mėnesio. Iš viso prieš 30 mečius Vilniuje buvo beveik 300 veikiančių slėptuvių. Ir drama Alytuje vyras paleido šūvius į gyvenimo draugę ir bandė nusišauti pats. Sužeistai moteriai pavyko prisikviesti pagalbą, tačiau vyriškis paniro į komą. Tragedija Alytuje savaitgalį įvyko šiame name. Tvarkingai gyvenanti pora, 69 vyras ir 15 metų jaunesnė jo draugė, kaimynų teigimu, buvo ramus, niekuo neišsiskirianti žmonės. Lapkričio pirmą dieną gavom pranešimą, kad Alytuje Santaikos gatvėje buvo su ginklu, šaunamojo ginklu buvo sužalota moteris. Nuvykus į įvykio vietą taip pat
toje pačioje gyvenojimo namo garaže buvo rastas ir vyriškis, kuris taipogi buvo su šautine žaizda galvoje. Tragedijos vakarą kaimynai pamatė susijaudinusi namo šeimininką, įbėgantį į ūkinį pastatą. Vakare pusė 11 žiojau drabužius ir jis atlėkė į sandėlį. Ir galvojo, kas čia atsitiko, kodėl jis taip vėlai atlėkė. Bet aš padžiojau ir vieną žodžių jėjau į vidų ir daugiau nieko negirdėjau. Jis atlėkė, užsirakino sandėlį? Kaip... Jis atsidarė, iš viso degė ir vienu žodžiu jisai buvo, galvojo, ko aš čia taip vėlai nieko taip nedarydavo. O daugiau tai nieko negirdėjom visiškai jokio garso. Pora bendrų vaikų neturėjo, moteris dirbo Alytaus ligoninės priimamajame slaugytoje, vyras pensininkas. Pasak kaimynų, ranka prieš save ir draugę pakėlusio vyro sūnus dirba prokuratūroje. Kam pagyvenusiam žmogui reikėjo dviejų legaliai laikomų pistoletų, kaimynai sako, neįsivaizduojantys. Neblogai sugyveno, taip visą laiką jis dar ir kaminus vanesinai valė, grinai, nežinau, čia žinokit, mes stebėmės kaip čia taip. Aplinkiniai kelia versiją, kad nužudyti draugę vyras ryšasi iš pavydo, esą jaunesnės draugės jis pavydėjo. Šūvius į galvą paleidė salitiškis ir jo sugyventinė gydomi Kauno klinikose. Nepatvirtintais duomenimis vyras iš komos pabudo. Jo draugė iš reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriaus perkelta į palatą. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl pasikėsinimo nužudyti. Tokiomis žiniomis pradėjome 45-ąją metų savaitę. O netrukus apie tai, kokie orai laukia artimiausią parą, kurią nakties temperatūra beveik nesiskirs nuo dienos. Tad gero vakaro su init. Šią nakt palis vietomis rūkas, temperatūra 5-10 laipsnių šilumos. Diena debesuota su nedideliais pragiedruliais, protarpiais palis. Vėjas pietvakarių vakarų 7-12, pajūryje gūsiai iki 17 m/s. Oras sušils iki 8-13 laipsnių.